Bet kaip ten bebūtų, Žydrūnas Urbonas, dabartinis vyriausias Utenos Juventus komandos treneris, gyrė Gedimino Petrausko už tą darbo etiką. Čia Akselis Tupanas, pataikantis iš toli. Vėžį, kuris įveikė į Lietuvos rytą šį sezoną. Na, žiūrėsime, kaip ten yra. Svarbiausia Pasvalio komandai yra šiandien koncentruotis į šias rungtynes. Į Bostas. Antanas Kavaliauskas gauna kamuolį, jo klaidinantis judesys ir čia du lengvi taškai. Bet kol kas visai neblogai laikosi Pasvalys. Oi, Kazakauskas, kaip paleido. Pradėjo žaisti labai vėlai, būdamas 15 metų. Dėl to jis yra priverstas vytis kitus savo bendraamžius ar kitus aukštaugius, kurie krepšinį žaidė nuo... Jis bando paaštrinti žaidimo, gražus kamulio persimetimas. Arturas Ausėjas pataiko iš toli 29-20. Akselis Tupanas išvestas metimų iš toli, pataiko prancūzas. Minė linija Akselis Tupanas. Kai jis meta 25% tikslumu. Trevonas Jūzas, kaip atidavė kamuolį Viačeslavui Bobrovui, tiesiog viską pats padarė. Dar vienas tritaškis pro šalį, vėlgi tritaškiai įmetimai neveikia Pasvalio komandai. Ir tai yra kliūtis priartėti. Tupanas greitajame puolime, 2.37.20. Brauskas, Trevonas Jūzas. Bando apgauti Keviną Pangos ir čia labai graži kombinacija. Deivisas vėl bando žaisti prieš Viačeslavą Bobrovą. Jau prarado pusės ir Deivisas jau neišsilaikė ant kojų, vis tiek sugebėjo pelnyti taškus. O čia dar ir blokas varžovui Trevo. Kazakauska, Keleckas, ieško atsakymo, puolime Pasvalio pieno žvaigždės. Čia Martino Varno sudėtingas dvitaškis metimas. Na, šis jaunas krepšininkas. Edgaras Ulanovas. Oi, kiek gražiai verpstė. Tikrai jis gali mesti taikliau. Brendonas Deivisas išprovokuoja varžovo pražangą ir dar žiūrėjai galbūt sužaisti 2-2. Micičius ataką norėjo užbaigti pas, o ir Deivisas galų gale pasijungia į šį išpolį bei deda kamuolį iš viršaus. O! Nerealu! Nes laukia, kuomet pasibaigs rungtynių laikas, nugalėtojas jau yra aiškus. Ir pagaliau Valinskas pataiko. Galbūt rankinio miestas tiesiog... Nėra aukšto lygio jaunų žaidėjų ir Varnas. Nurodymą iš trenerio nebeorganizuoja paskutinės atakos. Taigi galutinis rungtynių rezultatas 75-51. Dar vieną pergalę bet Safe LKL čempionate švenčia Kauno Žalgirio ekipa.